Sveiki, esu Ramūnas iš Telia iš žmogiškų išteklių skyriaus. Sveiki visi, aš Vija iš Telijos komunikacijos rinkodaros skyriaus. Kaip ir girdėjote ir žinote, Telia 2017 metais buvo pripažinta geidžiamiausių darbdavių. Apie ką ir norėtumėm pakalbėti konferencijoje, kaip mums tai pavyko. O pagrindinė mintis, kad visgi tik tai bendro darbo tarp žmogiškų išteklių, komunikacijos ir marketingo kolegų, kartu derinant veiksmus, kartu derinant planus, mums pavyko to pasiekti. Taigi, mūsų sesijoje jūs išgirsite apie kelis projektus, kuriuos mes įvykdėme kartu. Ir taipogi pasidalinsime to, ką mes pasiekėme. To, kas galbūt nepavyko, ko galbūt išmokome ir kaip mes išradome savo bendradarbiavimo sėkmės formulę. Iki pasimatymo. Iki. Viso.